Labą dieną, mėlyjeji. Taip jau sveikinamės 16 pavasarį. 16 kartą, kuris kažkaip tai visą laiką mums siejasi su žmogaus gyvenimu, su žmogaus amžium. Ir 16 žmogui iš vienos pusės tai yra labai daug, tai jau nebe vaikas, nebe paauglys. Antroji pusė tai dar ir nesaugęs. Mes nusprendėme, kad šių metų festivalis bus originalus ir be klišių. Be klišių visom prasmėm, tiek programos parinkime, tai atsispindi ir filmų temose. Be klišių tai, kad festivalis plečiasi, jis atsiras naujose erdvėse. Taip pat festivalyje turėsime ypatingai daug svečių kolegų iš rytų ir centrinės Europos tarptautinių festivalių, su kuriais galėsime padiskutuoti, kaip dar geriau pasiruošti kitiem metam. Labai norisi pasidžiaugti gausa savanorių, kurie šiemet išskirtinai aktyviai dalyvavo konkurse. Norisi visiems palinkėti, kad šį mūsų festivalį jūs priimtumėt kaip geranoriška, išraiškinga ir pilna ambicijų paauglį. Trumpai norėčiau pristatyti Kino pavasario pagrindinę programą, kuri šįmet truputį keičiasi ir atsiranda viena didelė programa, kuri bus vadinama Horizontai. Pagrindiniai festivaliai, iš kurių mes atrinkome filmus, tai yra Kanai, Venecija, Torontas, Karlo Vivarai, Berlynas, Talino kino festivalis, Gdynės festivalis. Labiausiai norėčiau išskirti iranietišką filmą Baltosios pievos, kurio kino pavasaris solidarizuojasi su kitais tarptautiniais kino festivaliais ir taip išreiškia paramą režisieriui ir montažo režisieriui, kurie dabar sėdi kalėjime. Šių metų dokumentinių filmų programa taip pat išsiskiria unikalumu. Visų pirma dėl to, kad pirmą kartą kino pavasario istorijoje bus parodytas 3D formato filmas, kurio premjera įvyko šių metų Berlyno kino festivalyje, tai Vernerio Herzogo filmas Pamirštųjų sapnų urvas. Kino pavasario žiūrovų didžiausias išbandymas laukia labai ilgi filmai. Ir galiu juos paminėti, tai bus Karlosas Šakalas ir Raulio Ruizo Lisabonos paslaptis, kurių trukmė viena bus 5,5 valandos, kito 4,5 valandos. Ir jeigu reikėtų kino pavasario nuotaiką apibūdinti vienu žodžiu, ta žodis turbūt būtų įkvepiantis. Konkursinė programa Nauja Europa, nauji vardai rengiame jau trečią kartą. Ir šiemet ją papildėme dviejomis naujovėmis. Pirmoji iš jų yra ta, kad konkursinė programa turės atskirą atidarimo filmą. Kovo 26 dieną, šeštadienį vakare, kartu su rumuniška romantinė komedija Labas kaip sekasi, pristatysime 5 žiūri komisijos narius ir žiūrovams parodysime visus atrinktus 11 konkursinių filmų. Antroji naujiena yra susijusi su uždarimo ceremonija. Jos metu parodysime konkursinėje programoje nugalėjusi filmą. Šiemet konkuruos 11 filmų, 5 iš jų yra debiutiniai, o 6 yra antrieji režisierių darbai. Retrospektyvos programą šiemet skiriame madingajam Pietų Korėjos režisieriui Kim Ki-dukui. Mūsų pasirinkimą nulėmė dvi esminės priežastys. Pirmoji yra ta, kad Kim Ki-dukas net 2 kartus laimėjo Kino pavasario publikos simpatijų prizą, o kita priežastis yra teisinė. Jau kitais metais platinimo kompanijoje įsigytų filmų teisės baigs galioti ir šių filmų jau nebus įmanoma parodyti Lietuvoje. Šiuo metu festivalio programoje net trečdalis lietuviškų filmų. Tai gan derlingi metai lietuviškam kinui. Komisijos atrankai buvo pateikta per 50 filmų
Iš jų net 34 galės išvysti festivalio žiūrovai. Lietuviškoje programoje kiekvienas žiūrovas galės atrasti savo tinkamą filmą. Bus ir pilnometražo filmų, bus ir dokumentinių. Taip pat labai didelė dalis yra ir trumpametražinių filmų. Šiems festivalis skiria ypatingą dėmesį ir šiais metais pristatome trumpametražių naktį. Festivalis pamalonins ir Jono Meko gerbėjus. Pirmasis filmas tai būtų Čeko Vorkmano, Oskaro laureato darbas, pasakantis apie Jono Meko kūrybą bei ontologijos filmo archyvą. Filmo pavadinimas yra Vizionieriai. Kitas filmas bus paties Jono Meko kūrinys. Tai Bemiegių naktų istorijos, palydėsinčios mus po naktinio New Yorko gatves, barus, namus, studijas, kuriuose galėsime susipažinti su senais Jono Meko draugais bei išgirsti jų istorijas. Paskutinis dalykas, kurį norėčiau paminėti, tai Šarūno Barto retrospektyva. Iš 8 režisieriaus filmų bus galima išvysti ir naujausiai jo darbą, tai Eurazijos aborigeną. Šia retrospektyva bei apskritai lietuviškų filmų programa mes siekime, kad lietuvių žiūrovai rinktųsi ne tik užsienio filmus, bet atsigręžtų ir į savus kūrėjus ir pamiltų juos. Šiemet festivalis, kaip ir kasmet, turės daug apdovanojimų. Tęsdami tradiciją, kartu su partneriu Švyturys apdovanosim ir lietuvių kino kūrėjus. Svarbiausia festivalio prizai yra žiūrovų simpatijų apdovanojimas. Todėl skatinsim žiūrovus balsuoti ir išrinkti geriausią savo filmą. Šiemet festivalyje bus ir unikalus projektas bendradarbiaujant su 15 minučių ir Nokia. Tai rodysim lietuviškus trumpametražius filmus internetu. Forum Cinemas Vingis kino teatre, 5 aukšte veiks festivalio klubas, kuriame veiks įvairūs susitikimai su kūrybinėm grupėm, taip pat diskusijos, įvairūs renginiai. O tiem, kam kino bus negana, pasiūlysim ir įvairius muzikinius kino renginius įvairiose Vilniaus miesto erdvėse. Šiemet planuojame 2 bilietų pardavimo akcijas. Tai kovo 8 dieną mūsų mylimas moteris galės įsigyti bilietus už 8 litus, o kovo 11 dieną į visus lietuviškus filmus bilietai bus tik po 6 litus. Ir bilietais pradėsime prekiauti jau kovo 7 dieną.